Penktadienio naktį tankesni debesys dengs pietrytinius rajonus. Likusioje šalies dalyje vyraus mažai debesuoti orai. Žymesnio lietaus nenumatoma. Dieną dangumi plauks įvairaus tankumo debesys, bet pro juos dažnai pasirodys ir saulė. Žymesnio lietaus neprognozuojama. Pūs nestiprus šiaurės, šiaurės rytų vėjas. Į šalį ims skverbtis šiek tiek šiltesnio oro masė. Artimiausią naktį Alytuje, Kaune ir Vilniuje termometrai rodys 9, Klaipėdoje 6 laipsnius šilumos. Penktadienio dieną Alytuje bus 16, Kaune 18, Vilniuje ir Klaipėdoje 17 laipsnių šilumos.